Sveiki visi, su jumis kanalas apie elektroniką. Šiandien atėjo naujas siuntinukas, čia turėtų būti prožektorius ant galvos. Taip atrodo išpakavus iš arčiau. Toks palyginus didelis. Čia akumuliatoriam sekcija. Matom, kraunosi per mikro USB. Pažiūrėkim, kiek toks prožektorius sveria. Be baterijų 150 gramų, tai su baterijom būtų apie 250. Reguliuojasi švietimo kampas. Pardavėjas, iš kurio pirkau, nenurodė, kokio galingumo jis yra vatais. Galėsim patikrinti galingumą vatais. Išmatuosim, kokia jo galia. Maitinasi jis dviem 1.8650 akumuliatoriais. Čia toks guminis dangtelis. Veikia nuo vieno akumuliatoriaus, bet veiks ir taip pat nuo dviejų. Su vienu trumpiau, su dviem dvigubai ilgiau veiks. Labai svarbu prieš dedant akumuliatorius, kad jie būtų vienodo lygio, vienodai krauti. Tai rekomenduotina pasitikrinti prieš dedant, kad būtų vienodo lygio, vienodos įtampos bent jau. Štai šie akumuliatoriai abu 4,16 voltų, tai viskas tvarkoja. Galim tokius akumuliatorius sudėti. Aišku, svarbu nesumaišyti pliuso minuso. Ir dabar pažiūrėkim, kiek sveria su akumuliatoriais. gramų. Bandykime įjungti. Įstačius akumuliatorius paaiškėjo, kad jie nesiliečia pliusinis kontaktas su esančia plokštele. Yra va toks tarpas. Reikia šiek tiek patobulinti tą plokštelę, palenkti ar kažkaip. Štai ta plokštelė yra toli. Čia tokia plastmasė va ir nesiekia pliusinis kontaktas. Tai tikrai nėra kažkoks gedimas, tiesiog reikia kažkaip tą plokštelę palenkti į priekį daugiau. Šiek tiek palenkiau, užkišęs čia atsuktuvą, kad siektų tie pliusiniai kontaktai. Ir jau matom, siekia pliusinį kontaktą, liečiasi. Bandykime įjungti. Pas yra trys švietimo režimai, tai pirmas jungimas pats galingiausias, antras šiek tiek silpniau šviečia ir trečias mirksėjimas. Čia va yra krovimo lizdas, kraunasi su mikro USB. Įjungus krauti dega raudona švieselė ir kai pilnai pasikrauna, užsidega žalias šviesdviedis. Pažiūrėkime, ar išėmus akumuliatorių veikia tiesiai nuo powerbanko. Taip, matom, nuo powerbanko pajungus veikia. Ima 1,1 ampero, jeigu tiesiai nuo powerbanko pajungus. Dabar patikrinkim, kiek jis galios, kiek vatų. Patikrinimui pasitelksiu pagalbą laboratorinį maitinimo šaltinį. Prijungiam pliusą minusą. Nustačiau 4,2 volto, nes pilnai pakrautas akumuliatorius tiek įtampos yra. Ir bandom įjungti prožektorių. Pažiūrėsim, kiek tų amperų ima ir galėsim suskaičiuoti tiek vatų. Gamintojas, kaip sakiau, kažkodėl nenurodė jo galingumą vatais. Ir matom, prie 4,2 volto ima 1 amperą, 1,1. Sudauginus šias reikšmes gaunam 4,5 vato. Apibendrinant, galiu pasakyti, kad kaip su tokiu vienu šviesdiodžiu, jis yra ganėtinai galingas, 4,5 vato ir prie privalumų, kad turi mikro USB krovimą. Kai jau akumuliatoriai nusies, galėsiu ar tai nuo powerbanko, ar tai nuo telefono kroviklio pasikrauti.
trūkumų jis dėja turi, gaunasi toks sunkokas, šiek tiek galim sakyti griozdiškas, ir dar trūkumas, kad įdėjus čia akumuliatorių, iš karto aš negaliu naudoti, reikėjo dar daryti patobulinimą, šią plokštelę šiek tiek palenkti į vidų, kad įdėjus akumuliatorių būtų kontaktas. Tai va tokia trumpa apžvalga apie šį prožektorių ant galvos. Visiems ačiū, kad žiūrėjot, ir iki kito karto. Iki.